Labadiena, gerbiami lankytojai. Šiandien pristatome tikrai labai solidžią knygą. Apostrofos leidyklos išleista Arūno Sverdiolo monografija Kultūra lietuvių filosofų akiratyje. Lietuvoje filosofija formavosi kaip kultūros apmąstymas, kultūros fenomeno apmąstymas. Šiais laikais filosofija linkstama supriešinti su kultūra ir paprastai laikoma, kad tikras filosofas tas, kuris išvengia kultūros arba įveikia kultūrą, tikras filosofas tas, kuris grįžta į gamtą, kuris žvelgia į pasaulį tokiomis nežmogaus akimis. Taigi susiformavo matyti du požiūriai į filosofijos prigimtį. Vienas požiūris teigia, kad prigimtinė būklė turi būti suprobleminta, įdant požiūris taptų filosofiniu. Kitas požiūris teigia, kad kultūrą reikia įveikti. Ir Lietuvoje tai filosofijos samprata formavosi būtent pagal šitą antrą nuostatą. Tokie lietuvių filosofijos patriarchai kaip Stasys Šalkauskis ir taip pat Antanas Maceina, Juozas Girnius, galbūt išskyrus Vyčiną ir gerbiamą Algį Mickūną, formavosi požiūris, kad filosofija gimsta kaip kultūros suprobleminimas. Galėtume teikti, kad kultūra apskritai yra prigimtinės būklės suprobleminimas, o filosofija gimsta kaip kultūros suprobleminimas. Ir šiuo požiūriu galėčiau teikti, kad kultūros problematika labai esmingai yra filosofija. Kartais linkstama kultūros filosofija atskirti nuo bendrojo filosofinių problemų lauko, nuo tos bendrosios filosofijos srovės ir netgi sakyti, kad kultūros filosofija apskritai atgyveno, kad ji nėra aktuali. Dažnai kalbame apie kritinę teoriją, apie kultūros studijas, bet kultūros filosofija kaip tokia nelaikoma dažnai reliktu, sovietmečio reliktu, arba apskritai tokiu filosofavimo būdu, kuris jau 21 amžiaus pradžioje yra visiškai išaugtas. Taigi, Arūno Sverdiolo monografija ne tik yra istorinis, filosofijos istorijos veikalas, kuriame Lietuvos filosofija yra pristatoma nuo jos ištakų, nuo jos pradžių, apmąstomas lietuvių filosofijos kelias. Galima sakyti, kad tai yra apskritai 20 amžiaus lietuvių filosofijos istorija, arba Lietuvos netgi filosofijos istorija, jeigu būtume labai tikslūs, tai lietuvių. Bet nebūdami labai pedantiški, galėtume sakyti, kad tai yra pats solidžiausias Lietuvos filosofijos veikalas per visą filosofijos istorijos tyrimų istoriją 20 amžiaus kontekste. Tačiau Arūnas Sverdiolas yra originalus mąstytojas, tai yra savarankiškas, autentiškas mąstytojas ir mes tikrai negalime laukti, kad tas pristatymas bus tik tai siaurai akademinis arba sausai akademinis. Čia yra pristatomas, parodomas autentiško mąstytojo darbas su Lietuvos filosofijos istorijos šaltinis, su 20 amžiaus lietuvių filosofijos tradicija. Ir Arūnas Sverdiolas yra ryškiausias hermeneutinės filosofijos atstovas Lietuvoje. Tai būtent mąstytojas, kuris yra išugdęs ištisą filosofų kartą, filosofų, kurie dirba hermeneutikos akiratyje. Ir šią savo hermeneutinę prieigą jis taiko, analizuodamas 20 amžiaus lietuvių filosofijos įvairius reiškinius. Labai įdomu tai, kad šita knyga organiškai augo, nors jos objektas yra kultūra ir filosofija, tačiau ji pati augo labai natūraliai, organiškai kaip augalas. Ji buvo pradėta rašyti dar sovietmečiu. Pirmosios sampratos atsirado dar tikrai tais laikais, kai apskritai Lietuvoje nebuvo
tradicijos mąstyti kontinentinės filosofijos būdu, mąstyti per hermeneutikos, per fenomenologijos prizmę. Ir pamažu tas Arūno požiūris plėtėsi, tas supratimas gilėjo ir aiškiai matome, kad tai yra jau visiškai kita knyga. Bet kita vertus, toje knygoje nėra atšaukiamas tas įdirbis, kuris buvo padarytas prieš keletą dešimtmečių. Apskritai supratimas negimsta tuščioje vietoje ir vėlesnis supratimas niekada neatšaukia ankstesnio, jis jis savotiškai praauga, kaip augalas praauga. Taigi šita knyga yra kaip organiškas augalas. Ji kalba apie kultūrą, bet ji yra tikra, ji yra nepadaryta akademinio konstravimo būdu, tai yra išaugusi kaip filosofinis augalas, filosofinis medis, ir tuo jinai tikrai yra labai įspūdinga. Na ir pagrindinė mintis, kurią Arūnas plėtoja, tai yra ta, kad filosofija negimsta tuščioje vietoje. Ji gimsta iš neaiškumo, iš netikrumo, iš tos pirminės būklės būsenos suprobleminimo. Ir kaip parodo autorius, lietuvių filosofija ir užgimė, kai pati tauta ji pradėjo suvokti savo kaip tokio gentinio organizmo nepakankamumą, pradėjo mąstyti, suprobleminti savo padėtį ir filosofinė tematika atsirado kaip kultūrinė tematika. Į filosofijos lauką išėjome iš kultūrinių klausimų apmąstymo, aptarties ir suprobleminimo. Taigi, galime sakyti, kad šita knyga pristato požiūrį, jog filosofija visuomet yra užduotis, filosofija visuomet yra sunki, ji reikalauja pastangos. Filosofija būtent kaip užduotis, o ne kaip duotis. Ir įvairių filosofų koncepcijų aptarimas nėra savitikslis. Tas aptarimas būtent įtvirtina Arūno Sverdiolo požiūrį į lietuvių filosofiją kaip tam tikrą pastangą, kaip siekį atrasti naujai savo pateisinimą šiame pasaulyje ir šitoje geopolitinėje erdvėje. Na ir pradžioje aš norėčiau paties autoriaus klausti, kaip ši knyga auga. Aš jau sakiau, kad ji augo kaip augalas ir joje matome daug sluoksnių, tarsi geologinių sluoksnių, bet jie neatšaukia vienas kito. Tiesiog man būtų labai įdomu paklausti Arūno kaip hermeneutikos adepto, kaip jam sekėsi interpretuoti lietuvių filosofijos tradiciją ir kokie minties žingsniai, supratimo, brendimo žingsniai įvyko. Tiesiog apie pačią tą mąstymo, rašymo virtuvę norėčiau paklausti. Aš nenorėčiau kalbėti apie knygos turinį, nes ką galėjau parašyti, tą parašiau. Ir dabar jau knyga kalba pati ir atsiduria skaitytojo rankose, o autoriui dar pasitraukti ir savo šnekomis netrukdyti. Keli pirmieji skaitytojai, čia, kolegos, kurie čia yra, manau, pasidalins to, kaip jie, ką jų knygoje rado. O aš norėčiau pasakyti keletą dalykų, kurių pačioj knygoje nėra. Ir kaip tik tai, ko klausė Naglis Kardelis, kai tai atsitiko. Mat, atsitiko taip, kad šita knyga pasidarė mano lyg ir viso gyvenimo darbas. Ir būtent pasidarė, nes niekad sąmoningai šito nesiekiau. Ir lietuvių filosofijos istorija nebuvo ir dabar nėra mano pagrindinis dėmesio objektas. Bet jau studijuodamas Vilniaus universitete, dar nebuvo filosofijos fakulteto,
Aš pasirinkau diplominio darbo temą Stasio Šalkauskio ir Antano Maceinos kultūrų filosofiją. Ir taip susitarė katedros, kad studijuodamas žurnalistiką aš diplominį rašiau iš filosofijos. O tas kompromisas, ta kaina, tai buvo paantraštė pagal periodikos medžiagą. Na, ne tik pagal periodikos, bet, žodžiu, kaip visada su kompromisais būna. Tai kitas svarbus įvykis buvo tai, kad pabaigęs universitetą, gana greitai patekau į Istorijos instituto filosofijos sektorių, kaip jis tada vadinasi. Pradėjau galvoti apie disertaciją, išlaikiau aspirantūros, kaip jis tada vadinasi, egzaminus ir pasitvirtinau temą katalikiškoji kultūros filosofija buržuazinėje Lietuvoje. Ir tada pasitaikė proga važiuoti rašyti tą disertaciją į filosofijos institutą Maskvoje. Kai ten nuvažiavau, paaiškėjo, kad jiems nesvarbu ta mano pasirinkta tema ir kad galėčiau pasirinkti iš naujo, ką noriu. Tai buvo tam tikras toks iššūkis, man tada rūpėjo fenomenologija ir ypač hermeneutika. Buvo stipri pagunda tą žaidimą peržaisti, kaip sakoma, bet nu, tiesą sakant, lyg ir kinkos sudrebėjo. Pagalvojau, kad jau esu daug perskaitęs ir susipažinęs su lietuvių kultūros filosofija ir apskritai kultūros filosofija vakarų Europoje. Ir taip liko. Rašiau kaip išmanydamas, nes mano vadovas buvo prancūzų 18 amžiaus ateizmo specialistas ir jis visai nesikišo, tik tai žiūrėjo, kad būtų kanoninių formų pabarstyta truputėlį vienoje kitoje vietoje citatų ir frazę. Mėnesį kitą dirbdavo Maskvos bibliotekose, kur, aišku, buvo nepalyginamai geresnės negu Vilniaus. Ir daug skaičiau pro šalį, tai yra hermeneutinės filosofijos veikalų. Paskui mėnesį atvažiuodavau į Vilnių ir Mokslo akademijos mūsų bibliotekos specfondas skaitydavau lietuvišką medžiagą. Keletą kartų darbuotojas išeidamas pietaut mane užrakino skaitiklėlėje, užrakino tikrai to žodžio prasme. Ir tai buvo privilegija. Kadangi ten viskas buvo slapta labai, ta literatūra, pavyzdžiui, katalogų negalima buvo naudotis, toks labai savotiškas tas toksai pokerio principas, iš tai jeigu žinai, ko tau reikia, tai ir klausk, o nežinai, tai neieškok čia. Tai neturėjau pavyzdžių, kuriais būčiau galėjęs sekti, apie tarpukario Lietuvos filosofija nieko rimtesnio nebuvo parašyta. Ir nebuvo ko paklausti, kaip reikia dirbti. Tai aš tiesiog perskaičiau visas pirmosios Lietuvos Respublikos filosofinės ir tokias parafilosofinės ar kvazifilosofinės knygas, publicistiką ir visus periodikos straipsnius. Ir paskui iš to padariau tai, ką pavadinau lietuvių kultūros filosofija. Tada nebuvo to pavadinimo ir studijų objekto tokio nebuvo, nes kai po kelių metų, čia daug kas prisimena, geriausia filosofijos katedra tada buvo Eugenijaus Meškausko, pasikvietė mane pasikalbėti dėl apie darbą, kaip galbūt atsit etatą. Kai trumpai papasakojau, ką esu padaręs, tai jis tik galvą palingavo, todėl kad nebuvo tokio studijų objekto, kas šito Šalkauskis, Maceinas, kažkokie keisti žmonės. Vadinasi, paprasčiausiai tai neegzistavo kaip studijų objektas. Bet apsigynus Maskvoje disertaciją, minties leidykla pasiūlė parašyti monografiją. Ir tada labai išsiplėtė pats objektas, kadangi prisidėjo
Vasilijus Sezemanas, Jonas Karsavinas, lietuviški marksistai, stalinistai ir jų kairieji simpatikai. Nes šitą pareikalavo vidinis recenzentas leidyklos. Ir maniau, kad maždaug to ir baigėsi mano šitas tyrinėjimas, kad daugiau jau to nebedarysiu. Bet kaip tik tada minties leidykla pasiūlė sudaryti Stasio Šalkauskio raštus. Pradžioje vieną tomą, paskui, kai valdžia nerodė tokio ypatingo priešiškumo ženklų, dar vieną tomą, kai vėl nebuvo jokio atsako, dar vieną. Ir tai truko daugiau kaip 20 metų ir praeitais metais 9 paskutinis tomas pasirodė. Na ir vis susilaukdavau prašymų parašyti apie vieną ar kitą lietuvių filosofą, arba pats norėdavau pasigilinti, tiek pamažu tiek kaupėsi tie tekstai. Su sąjūdžiu ir Lietuvos Respublikos atsikūrimus, ta susidomėjimo banga tokia kyla ir tada dėmesys nukrypo taip pat į išeivius anksčiau neprieinamus, vėlyvai Antaną Maceiną, Juozą Girnių, Vytautą Kavolį, Algį Mickūną, Vincą Vyčiną, Algirdą Greimą ir kitus smulkesnius, kurių netaip mažai yra. Ir pasidarė įmanoma rašyti apie juos žmoniškai ir gauti jų knygas nesunkiai. Tai ne per seniausiai, man gilinantis į tai, ką aš pavadinau Vytauto Kavolio kultūros filosofija, man kažkaip tai savaime krito į akis, kad tai, kas visus šitos mąstytojus sieja, tos, kurie man buvo svarbus ar su kuriais buvo susipažinęs, yra dėmesys būtent kultūros problematikai ir netgi, kaip Naglis Kardelis pasakė, tiksliai labai kultūra kaip filosofinė ir apskritai kitokio teorinio mąstymo akiratis, toks horizontas. Pasakiau apie tai čia esančiam žmogui leidyklai, Giedrytė Kodžiulytė ir aišku, kad susilaukė pasiūlymą išdėsti šitą idėją nuosekliai sudarant vieningą knygą iš to, ką buvau parašęs. Pradžioje ketinau nieko nekeisti, tik tai sudėti atrinktus tekstus tokius, kokie jie buvo, nurodė publikacijos datas, bet tai pasirodė neįmanoma. Pirmiausia, tikrai buvo nebepaskaitama man pačiam tos konjunktūrinės formulės, kurios, kaip Venslovas sako, buvo nulemtos žaidimo su cenzoriumi. Bet ko gero dar labiau kliuvo ta medinė, ar sakyčiau, greičiau cementinė tos tarybinės filosofijos kalba. Ir dabar jau kažkaip tai sunku užfiksuoti šitą posūkį, kuris buvo labai greitas, bet dabar stebėtina, kaip mūsų filosofinė kalba per kelius dešimtmečius pasikeitė visiškai. Taip, kad tie laikai dabar, tie tekstai tų laikų dabar jau labai sunkiai paskaitomi. Ir kuo labiau pavykdavo išvengti tos senosios kalbos štampus, savo paties tekstuose esančių štampų, to gyvesnė, man atrodo, mintis. Ir buvo labai keista šitą patirti, tvarkant savo paties tekstus, nes kažkaip jautėsi ir tai išsivaduoji, iš kažkokio keuto išlendė. O kartu patyriau ir tokį kitą netikėtumą, tikrai man pačiam buvo labai netikėta, kad daug dalykų, kurie susiformavo mano filosofinio darbo pačioj pradžioj, kaip nekeista, pasiliko iš esmės nepakitę ir dabar, kai, nu, turbūt kaip ir kiekvienas, galvoju, kad pamažu jau pradedu mokėti dirbti, negalėčiau pradėti ką nors daryti pagaliau. Tai, vadinasi, sakau, keista ta buvo retrospekcija, kai pamačiau, kad stebėtinai daug jau tada buvo susiformavę.
Taip, tokiu būdu šitos knygos laikas pasidarė toksai dvilypis, mišrus. Pati dabartis, nes ne vienas tekstas dabar nėra toks, koks jisai buvo. Kai pirmą kartą pasirodė, visi jie daugiau ar mažiau yra transformuoti. Bet jeigu rašyčiau šitą knygą iš naujo, jinai būtų gerokai kitokia, nes kaip mus moko senovės išminčius, tos ne pačios, ne upės, ne įžengintims atplūsta vis kiti ir kiti vandens. Tai vis dėlto įveikiau pagundą bristi dar kartą. Ir man padėjo Giedrė Kadžiulytė, Arūnas Baltėnas ir Jokūbas Jacovskis, nes jie suteikė tą tobulą tokį, mano supratimu, knyginį pavidalą, jau kurio aš nebedrįstu liesti, neliesiu tokio. Ačiū Arūnai ir dabar norėčiau suteikti žodį knygos leidėjai ir redaktoriai Giedrei Kadžiulytei, nes tikrai be jos meilės autorių ir šiai knygai tikrai jinai nebūtų gimusi, nes matome, kad knyga tikrai yra kaip saldainis, žodžiu, tai yra poligrafinio meno šedevras ir tikrai be to iškentėjimo, be išlaukimo, be gyvenimo su ta knyga, na, tikrai tas rezultatas nebūtų buvęs toks, koks jis dabar yra, tai prašom gerai. Aš skiriu, jūs nenorėjau kalbėti, bet Naglis liepia kalbėti, tai kelis štrichus tik pasakysiu, nes jau Arūnas pasakė, išdavė, kad aš jį kankinau ir ačiū, kad jis turėjo kantrybės ir kad vis dėlto pasidavė, nes dabar ir pats sako, kad gerai padarė, pertvarkydamas senus tekstus. Redaktoriai, aišku, kaip redaktoriai man, tas darbas buvo sunkus dėl įvairių laikotarpių. Tekstai buvo visi skirtingais laikotarpiais. Tai vieną mes jau šnekėjom apie tą dar sovietinės laikotarpio visas cenzūros reikalautas frazes kartu su pačiu Arūnu tvarkyti ir tą medinę kalbą padaryti, nežinau kokiu, švelnesnę ir gyvesnę. Tad čia turbūt ir viskas, ką aš norėjau pasakyti kaip redaktorė, bet tada redaktorė, bet kaip leidėja, tai čia buvo didelis iššūkis, nes reikėjo išleisti save akademinių atostogų ir redaguoti knygą. Tokios knygos paprastai leidiklai, jeigu leidikla suvokia tokias knygas kaip būtinybė ir misija, tai yra, aišku, duoklė, kurią smagu atiduoti, bet ji visuomet yra neproporcinga kabutėse. Tai yra neproporcinga laiko sąnaudų ir tą labai gerai žino Saulius Žukas, kurį mačiausi sėdi, ir kiti akademinės leidybos atstovai, matau savo buvusi viršininką ir mokytoją Antaną Rybelį, jie visi žino, kad kas tai yra, kad tai pareikalauja daug daugiau darbo ir laiko, ir iš autoriaus daug daugiau sąnaudų. Bet galų gale šitos knygos, aš manau, aš tikiu, jos tiesiog atras savo vietą. Ir galų gale galbūt net ir bibliotekos įsigys jų, nes jos tiesiog pasmerktos tapti klasika. Kaip ir tikriausiai dar per anksti šnekėti, bet ir autoriai taps klasika. Dabar šiuo metu man visi sakydavo, kad profesorius Arūnas Sverdiolas yra legenda, kad jo
knygą tiesiog išpirks per mėnesį. Aš manau, kad jį eina skaityti, jo eina klausyti ir netgi girdėjau, kaip ketvirtadienį ėjo jo seminarą iš mugės, negali dalyvauti renginiuose, nes reikia dalyvauti Arūnas Sverdiolo seminare. Tai be jokios abejonės, tai truputį skirtingi dalykai. Leidyklai yra svarbu, pasiseka tokiais atvejais, kada tampa kokios nors kurso, universitetinio mokymo priemonė, tada visi privalomai perka. Bet aš jau pakartosiu Arūną, kad mes padarėm, ką padarėm, ir dabar paklausysim, kaip vertina. Be abejo, dėkuoju Jokūbui Jacovskiui ir Arūnui Baltėnui, be kurių irgi šitą knygą neatrodytų taip. Ypač Jokūbo, kuris privertė tą knygą išleisti prabangiai. Prabangiai, ta prasme, negailėti ir didesnio šrifto ir didesnių laukų, kad būtų pakankamai, kad būtų smagu skaityti. Aš atsiprašau, kad daug knygėjau. Ačiū, Giedrė. Aš irgi noriu pasakyti, kad knyga išleista kaip klasikinis veikalas ir pats dizainas yra klasikinis, bet kartu jis yra konceptualus. Ir va šiandien ryte teko girdėti įdomią diskusiją, kur buvo teigiama, kad arba koncepcija sprendimas konceptualus, arba klasikinis. Tai matome, kad knyga atitinka visus klasikinius solidumo reikalavimus, tačiau kartu jinai yra konceptuali ir jie atitinka na, paties Arūno Sverdiolo mąstymo stilių. Štai viršelyje matome detalę tos nuotraukos, kurią matome čia kaip dalį antrame viršelio puslapyje. Taigi, čia tarsi atsispindi hermeneutinės teksto analizės esmė. Būtent visumoje slypi dalis ir dalyje slypi visuma. Taigi, pirmasis puslapis yra visuma, kuris yra kaip dalis. Tai būtent visuma kaip dalis, o čia pati nuotrauka kaip antrojo puslapio dalis, jie yra visuma, joje yra daugiau negu čia. Taigi pats hermeneutinio teksto nagrinėjimo sklaidymo principas perteiktas konceptualiai, perteiktas dizaino plotmėje. Taigi tikrai yra fenomenalus sprendimas, nes yra ir klasikinis dizainas, ir kartu ir konceptualus sprendimas. Ir atitinka pačią hermeneutikos prigimtį. Bet tą reikia aišku pastebėti. Na ir dabar norėčiau paklausti gerbiamos profesorės Arūnos Baranovos. Atsiprašau, Jūratės Baranovos, kaip lapsus lingvė, bet lapsus lingvė taip pat hermeneutinė turi dažnai dimensiją. Taigi, norėčiau paklausti profesorės Jūratės Baranovos, kaip sekėsi interpretuoti patį Arūno veiklą. Aš parašiau jau tokį tekstuką ir išsiunčiau į literatūrą ir meną ir trumpai pristatysiu, kad nepamirščiau, ką rašiau. Pavadinau, kas yra gyva, o kas yra mirė lietuvių kultūros filosofijoje. Knyga monumentali, virš 600 puslapio, storesnė savo knygų lentynoje, matau tik tai Bibliją. Ir kaip ir Biblija, ši knyga nėra laisvalaikio skaitiniai, su ja reikia tiesiog būti. Valstietis žemės žmogus buvoja su medžiu, akmeniu, matomu horizontu, todėl gali ramiai tylėti. O miesto žmogus tam tikrą prasme priklauso Vytauto Kavolio prašytiems nužemintiesiems. Jis yra emigrantas kita to žodžio prasme, nes irgi yra pravedęs žemę kaip egzistencinę atramą. Jo pasaulį struktūruoja to pasakotos istorijos. Todėl jei pavargęs valstietis gali pailsinti galvą, priglaudęs ją ant akmens, tai miesto žmogus po ją turėtų pasidėti knygą pasakojančią apie Lietuvos kultūros istoriją, ypač apie jos filosofinę dramą. Bet ar dėsis? Knygos autorius nėra to tikras. Pabaigos žodyje kelia retorinį klausimą, išreiškinti tam tikrą skepsį.
cituoju, ar tai, kas 20-o amžiaus lietuvių filosofų buvo mąstyta, jau ištisai priklauso praeičiai ir šiandien yra nebeaktualūs tik filosofijos istorikams berūpintis dalykai. Klausimas nėra atsitiktinis. Aptardamas Stasio Šalkauskio filosofijos recepciją, autorius pastebė, kad išleista ir išplatinta knyga padaro mąstymą tik tai potencialiai ar virtualiai esančių čia ir dabar. Kaip Šalkauskio raštų sudarytoje, jį domino, kaip šiam raštam sekasi viešumoje. Rezultatai pasirodė neguodžiantis. Išskyrus daugiausia anotacinio pobūdžio paminėjimus, nepavyko aptikti, kad raštai būtų susilaukę bent kiek įdėmesnio žvilgsnio, juolab nuoseklesnės analizės. Nesimato jokių studijų, studentų akademinių darbų, retos nuorodos. Susidaro įspūdis, kad šis filosofas, nors ir gerbiamas, progai esant paminimas, bet įdėmiau neskaitomas, nestudijuojamas ir nesvarstomas. Ir čia šioje vietoje man iš karto asociacija kilo su 18 amžiaus italų filosofu Giambattista Vico, su jo recepcija. Kai kuriems Vico interpretatoriams jo naujojo mokslo mitologemas ir įvaizdžiai pasirodė labai neaiškus, geriausių atvejų spekuliatyvus, o kai kur beprasmiški. Nepaisant jo nebijotumo genialumo, pastebė rašydamas apie jį Patrikas Gardineris, nepanašu, kad jis kada nors bus plačiau skaitomas. Nepaisant to, Vico sulaukė savęs verto skaitytoje, žymus italų filosofas Benedetto Croce rašo knygą, kritikuoja, interpretuoja. Ir tas pats Croce pasiūlo formulę, kaip būtų galima priartėti prie kultūros istorijos. Keliam klausimą, o kas yra gyva, kas yra mirę, šiuo atveju Hegelio filosofijoje. Lygiai taip pat Šalkauskio sulaukiamas klaus Svirdiolo dėmesio, jam skirta 9,5 knygos apimties. Haidenas Vaitas peržaidė šį pasiūlymą, rašo tekstą. O kas yra gyva, kas yra mirę Kročės Vico kritikoje? Norvegų filosofas Jonas Elsteris vėl pakartoja klausimą. Rašo knygą, kas yra gyva, kas yra mirę Markso filosofijoje. Tai šis klausimas, kas yra gyva, kas yra mirę, galbūt suaktualintų ir tos Lietuvos filosofijos istorijos tyrinėjimus. Nes iš tiesų kyla klausimas, ar visa Šalkauskio mąstymo stilistika gali suintriguoti šiuolaikinį skaitytoją. Ar iš tiesų reikia ir galime adoruoti kiekvieną buvusių Lietuvos filosofų ištarą, vien todėl, kad jie mąstė rašė ten, kur ir mums, be jokių kultūrinės įmonės pastabų, nutiko gimti. Kas gyra mirė, kas yra gyva. O aš klausimą adresuoju savo dabar kitaip, o kas yra gyva Arūno Svirdiolo parašytoje knygoje Kultūra filosofo akiratyje, kodėl vis dėlto kultūros žmogui verta ją vietoj akmenėlio pasidėti po galvą. Tai pirmiausia, mano galva, šioje knygoje yra gyvas sąlyčio su tradicija ir tekstų pavyzdys, kuris išreiškia tam tikrą autoriaus etinę nuostatą, kurią Kavolis pavadino ištikimybe neužmirštamumo paslapčiai. Kavolis rašė, kad Maskus yra pajutęs ištikimybės įsipareigojimą tiems, kurie jau nieko nebeturi kaip tik mus. Jis supratęs, kad šito solidarumo negalima išduoti. Ir aš galvoju, kad filosofijos ar kultūros istoriko kaip tyrinėtojo tokia atida ir įsiklausimas į pasirinktų tyrimai autorių minties subtiliausius niuansus turi antlaikišką pobūdį. Ir neatsitiktinai knygoje ne vienoje vietoje prisimenamas Emanuelis Levinas, jo antlaikišką nesuinteresuotos atsakomybės etiką. Antra vertus, niekada nepasensta pačios filosofijos istorijos kūrėjų tarpusavių sąsajų panašumo ir skirtingumo žemėlapio braižymas. Kuo Maceina buvo panašus ir kuo skiriasi nuo Šalkauskio? Kas suartina Karsavino Šalkauskį? Kas bendra tarp Šalkauskio ir geografo Kazio Pakšto, kurio idėjimas ir figūra postmoderniai sužaidė Ivaškevičius ir Tuminas
spektaklyje Madagaskaras, tarp Sezemano Šalkauskio, Karsavino Šalkauskio, Matinos ir Berdėjo, Kavulio ir Greimo, pagaliau koks ryšių Lietuvos mąstytojų santykis su vakarų filosofijos figūromis. Aš galvoju, kad ši knyga yra išskirtinai akademiškai įsodrinta ir norėtųsi, kad ji nusėstų studijuojančių filosofiją ir kitas artimas disciplinas knygų lentynose. Trečia vertus, knygoje, kad ir labai santūriai, jau čia neišskleista, tai yra asmeninį tyrėjo santykį su analizuojamos mąstytojos. Knyga atskleidžia ne tik jų idėjas, bet išryškė kaip asmenys, jaučiame jų asmeninę dramą. Sviurbiolas rašo, kad idealo ar tikrovės netitikimas davė Šalkauskio pasaulėžiūrą tragišką, o prometeizmas buvo asmeninė, reiškia, Šalkauskio drama. Maceinai iškilo tragiškas prieštaravimas tarp skirtingų idėjų ir taip toliau. Ketvirta vertus. Labai gyvas mano galva yra nagrinėjimo filosofų pažiūrų į kontekstinimus. Lygiomis teisėmis juos vertinančių ir kritikuojančių tuometinių publicistų įtraukimas į bendrą filosofinį to meto diskursą. Šalkauskis, kaip pastebi Sviurbiolas, nenurodo jokiems konkretiems kultūros reiškiniams vertinti staiko savo filosofinius principus, nes meno ir literatūros kritikoje nedalyvavo. Ir taip kažkaip yra manoma, kad filosofas nusileidęs iki meno ir literatūros kritikos ir šiandien, reiškia, jis kažką praranda. Tačiau autoris apibendrina, kad tuo metu profesionali filosofija Lietuvoje dar nebuvo galutinai išsivadavusi iš mokyklinio nerangumo, nebuvo pasiekusi tokio lygio, kad galėtų adekvačiai formuluoti ir svarstyti aktualius dvasinės patirties dalykus. Todėl neretai laikotarpio dvasinę situaciją adekvačiau išreikšdavo ne profesionalūs filosofai, bet literatai ir publicistai, nors ir neapibendrinę savo išvalgų teoriškai. Vadinasi, brandi filosofija neužsidaro pati savyje, ji tampa atvira ją supančiam kontekstui. Ir tokia išvada plaukia ir iš paties Sviurbiolo, nes iki knygoje išsakytos ir mano galva labai produktyvios filosofijos sampratos, kuris skamba šitai. Svarbiausių skiriamuojų filosofinio samprotavimo bruožų laikau savitą analizės refleksyvumą. Mąstydamas apie rūpimą dalyką, filosofas kitaip nei teoretikai visuomet primąsto prie šio dalyko save patį. Primąsto yra kabutėse. Šio filosofavimas yra ne tik dalykų, bet ir situacijų apmąstymas. Situaciją suprantam kaip tai, kame yra pats mąstytojas ir kas jį tvirtai sieja su tais dalykais patenkančiais į jo akiratį. Ir būtent tokia nuostata filosofijos tyrinėtoja, man atrodo, kaip tik ir daro autentiškų filosofų, gebančių primastyti prie rūpimo dalyko patį save. Ir klasikinių autentiško filosofo, kaip tyrėjo tekstu, tampa knygos skyriai skirti Vytauto Kavolio fenomeno analizei. Kavolis nebuvo profesionalus filosofas, veikiau sociologas, tyrintis sąmoningumo raiškas. Tačiau filosofijos gijos buvo jaučiamos į labai plačiai suprastos sociologijos audinį. Ir Sviurbiolas labai meistriškai supina Kavolio filosofinės antropologijos plotmės idėjas su jo mąstymo prielaidose glūdinčia egzistencinė ontologija. Ir mano galva, kad egzistencinė ontologija niekada savęs neišsems. Ji liks gyva, kur ir kiek ir kur linkis filosofinės mados. Ontologinis nesaugumo jausmas, pasireiškintis pirmą pradžią asmens vienišumu ir jo sužeistumu pačiu savimi, apie ką rašė Kavolis, yra tiesiog pirmą pradiškesnis už visus teorinius išvedžiojimus. Jis glūdi pačiuose mūsų mentalumo pamatuose. Todėl atviras atsigrįžimas jo pusėm visada liks autentiškas ir gyvas tyrimas. O ką apie filosofinio
likimo gyvybės galimybę mano pats knygos autorius. Man pavyko rasti tokią frazę. Cituoju. Mąstymas gyvas tada, kai mąstoma. Filosofija, kaip ir muzika, iš tiesų buvo tik tai tada, kai ji skamba. Dėkojame profesorė Jūratė Baranovai už tokį gilų ir kartu menišką perskaitymą ir tiesiog tą patį recepciją Arūno teksto paliūdė, kad knyga tikrai gyvens. Na ir prašytume taip pat profesoriaus Daliaus Jonkaus irgi pasidalinti savo mintimis, kaip sekėsi perskaityti. Ačiū, aš pradėsiu nuo to, kad iš tikrųjų šią knygą, tiesiog dalį jos, tą pirmąją dalį perskaičiau dar būdamas studentu ir tada kažkaip pagalvojau, va, yra lietuviškai knygų, kurių galima filosofinių knygų turėjom nebesiskaityti, nes, na, turint omeny, tai buvo apie kokius 85 metus ar ketvirtus tos literatūros lietuviškos, kuri būtų tokia, na, refleksyvi, kaip čia nebėr mąstanti, nebuvo daug. O šiuo atveju dar buvo įdomi, kad pakėlė visiškai pristatė tą tradiciją, kurią tai, turėjau pažinoti studijuodamas filosofiją, bet jinai buvo, taip sakant, visiškai nauja ir nepažinima. Naujai pažinta būtent per jo darbus. Tai kadangi laiko tikrai nedaug, aš labai koncentruotai, tiesiog pabandysiu nesikartodamas pabrėžti kažkokius tai svarbius dalykus šitoje knygoje pastebėtus. Na, dabar vat, tikrai perskaičiau viską iš naujo, nors daugelį jo tekstų skaičiau ir visą laiką sekiau, ką Arūnas daro. Tačiau skaitydamas dabar pajutau būtent tą visumą, knygą kaip visumą, visų šitų tekstų jungiančią giją. Tai čia buvo minėta, kad iš tikrųjų gali būti suprantama ir skaitoma kaip tam tikras Lietuvos filosofijos istorijos pjūvis ar kultūros problematika. Kita vertus, iš tikrųjų, tai, kaip ir Jūratė pastebėjo, yra labai asmeniškas santykis su kiekvienu šitų mąstytojų. Pradedant Šalkauskų, kur atrodo, kad iš tikrųjų dalis, didelė dalis šitos knygos yra skirta Šalkauskui, Kavoliui, Girmiui, Ramaceinui, visi jie kažkaip tai vienas su kitu ryšasi. Ir, man atrodo, ta jungiamoji grandis yra labai asmeniška. Visų pirma, asmeniškai jie patys buvo susiję, kaip tam tikri skirtingų kartų atstovai, kurie vienas kitą palaikė, kurie turėjo tam tikrą priemamumą. Jeigu prisiminsime, Šalkauskis ir Maceina, Maceina ir Girnius, Girnius ir Kavolius, jie turėjo tam tikrą dialogą, tam tikrą diskusiją. Ir šitoje knygoje iš tikrųjų labai daug svarbių tokių detalių. Manau, kad be tos tokios grandiozinės visumos, kaip visumos filosofijos istorijos ir kultūros istorijos. Čia mes atrandome iš tikrųjų labai daug tikslių ir tokių subtilių pastebėjimų apie kiekvieną iš šitų filosofų, apie jų priklausomybę kartą, arba tai, kaip jie išreiškia savo kartą. Štai aš noriu pasituoti čia tokį labai ironišką pastebėjimą apie Girniaus kartą. Sako, ši polizija ne tik tai girniška, jo išvelgimas tam tikras lietuvių kultūros raidos etapas, kuris nepakankamai įvertinamas. Šiandien, kai toks gaius siekimas tobulinti birbynę, vis atsargiai žvilgtelinti, ar iš to neišėjo klarnetas. Girniaus karta turėjo įsitvirtus pamatus, kartu buvo pirmoji dvasiškai laisva karta, norėjusi atsidėti autoteliškai kūrybai, vadinasi tokiai, kuri pati savyje turėtų, ar tiksliau sakant, iš savęs pačios iškeltų savo tikslą. Tokių pastebėjimų susijęjančių su dabartimi, su tam tikra refleksija šiandieninės situacijos, iš kurių knygų yra daug ir jos, mano manimo, yra be galo vertingos. Na, kitas dalykas, kai Arūnas minėjo, kad lyg ir visą tą tematiką jam buvo atsitiktinė, bet šiandien žiūrint iš tam tikros distancijos skaitytojo, tai taip neatrodo, nes atrodo, kad tie autoriai, tai kad Arūnas Vaisius tiesiog pats suaugęs, tai jisai šalia, reiškia, to išvardintų kartu perimanumo, tai atsistotų šalia Kavolio ir galėtų sakyti, kaip tam tikras Kavolio jau pratesėjęs, ar pratesiantis visą šitą kultūros apmąstymo tradiciją. Kodėl taip yra? Kodėl būtent tas autentiškas kažkoks tai santykis su kultūros problema jis tampa branduliu, mano manimu, šitai knygoje, aš apie tai galvojau. Ir na, vienas iš atsakymų tai buvo kaip ir išeivių kūrybos apmąstymas, ypač Girniaus ir Kavolio, įsipareigojimas lietuvių tautai, kultūrai, kai tuo tarpu jie gyveno jau, reiškia, egzilyje.
Ir tas įsipareigojimas atrodo labai dramatiškas, jis persmauktas tokia egzistencinė laikysena, kuri, manau, iš tikrųjų būdinga ir pačiam Arūnui Sverdiotui. Tačiau tas įsipareigojimas, kaip man pasirodė, yra iš tikrųjų nebūdingas vien tik tai išeivijai. Tai tas, kas išeivijoje ir jų svarstymuose apie kultūrą iškilo kaip labai aktualus klausimas apie apskritai egzistavimą, ar mes išliksim, ar mes būsim, tai aš paskui pagalvojau, kad šita visa knyga visų šitų mąstytojų toks apmąstymų brandulis ir yra tos mažos kultūros išlikimo klausimas. Kaip sakant, didelėse kultūrose tai neišgyvenama taip tragiškai, tai neišgyvenama taip jautriai. Būtent mažoji kultūroje tas buvimo, egzistavimo ir išlikimo klausimas jis atrodo yra ne tik tai išeivijoje arba egzilėje, bet ir mūsų kasdienybėje, tuo labiau ir šiandien. Kaip sakant, tai yra klausimas vis laik, ar yra prasmė priklausyti kažkokiai mažai kultūrai, ar tai neišnyks, ar tai nebus užmiršta ir, taip sakant, liks tik tai dulėti knygose. Į tą klausimą bando atsakyti Arūnas diskutuodamas, arba, reiškia, svarstydamas kartu su Giriumi ir su Kavoliu. Tarp kitko, jie pateikia ir skirtingus atsakymus, kaip labai subtiliai parodo Arūnas. Vienas sako, kad na, jeigu bus kažkas padaryta, vadinasi, kažkada gal bus kažkam tai prireiks. Vadinasi, jeigu mes kažką parašysim, padarysim, vadinasi, tai nepražus. O Kavolis atsako dar labiau, taip sakant, egzistenciškai. Sako, nesvarbu, net jeigu niekas neskaitys, net jeigu visą tai išnyks, svarbi yra pati laikysena. Pats buvimas šito niekio tokio akivaizdoje, kur mes iš tikrųjų niekada negarantuoti, kad mes būsim reikalingi su savo darbais. Bet pati šita laikysena, jinai yra, turi tam tikrą prasmę. Tokio prasmės absurdo, reiškia, situacijoje laikysena. Tai va, tai man atrodo, tie dalykai iš tikrųjų ir yra svarbus ir bus svarbus, todėl kad kultūros filosofija šiuo atveju yra ne tik tai apie kultūrą kaip kūrybą, apie kultūrą kaip kažkokį padarymą, kas iš tikrųjų įdomu, ar yra susiję su Arūno kitais darbais, skirtais kultūros filosofijai. Bet tai yra kartu kultūra kaip savęs padarymas, kaip tam tikras savęs kūrimas, kuris jau Šalkauskio darbuose buvo labai svarbus, nes kultūros filosofija iš tikrųjų priskiriama pedagogikai. Nes tas kūrimas yra ne tik tai kūrimas kažkokių daiktų ir dalykų ar kūrinių, bet visų pirma kūrimas ir savęs paties. Tai aš manau, kad šitoje knygoje mes iš tikrųjų randame tam tikrų imperatyvų ryšukių apmąstymą, kuris yra ne tik dabarties, bet ir ateities klausimas. Ačiū. Ačiū, Daliu. Aš taip pat pritardamas ir galbūt šiek tiek pratęsdamas Dalios mintį pasakysiu, kad pagal Arūno Sverdiolo sampratą kultūra esmingai susijusi su sauga. Kultūra leidžia tautai išlikti ir tai yra pastanga išlikti. Ir filosofija tą patį klausimą sprendžia. Egzistencinį klausimą, kaip mums išlikti niekio akivaizdo. Taigi ta filosofinė nuostata ir kultūrinė nuostata yra esmingai susijusios. Galbūt šiek tiek aspektas skiriasi. Filosofija galbūt kalba apie individo išlikimą, kultūra kalba apie tautos išlikimą, bet iš esmės tai yra tas pats dalykas. Ir šiuo požiūriu kultūros ir filosofijos problematika labai organiškai susijungia Arūno Sverdiolo veikale. Tiesiog mes matome, kad yra ta pati mąstymo nuostata, kuri filosofija ir kultūra sieja su užduotimi, su pastanga, tiesiog su pačios moralinės laikysenos kilnumu. Ir dėl laiko stokos negalėdamas gerbimo profesoriaus Algio Mickūno pakalbinti, tiesiog noriu perskaityti vieną sakinį iš jo atsiliepimo. Nors veikalas yra istoriškas, jis esmiškas dabarties Lietuvai. Taigi visi, kurie mąsto apie dabarties Lietuvą, apie jos tragišką modernėjimo kelią, sunkų modernėjimo kelią, apie paaugliškas ir vaikiškas ligas, tai taip pat Arūno knyga labai tiktų. Ji tinka ir akademikams, ir visiems, kurie apskritai serga už šiuolaikinę Lietuvą, kurie stengiasi saugoti jos esmę, prigimtį, kurie būtų prie Lietuvos pamatų. Ačiū visiems.